Sveiki, atvykę į Lietuvą, į firmą Jung Vilnius. Maždaug prieš 10 metų firma Jung pradėjo eksportuoti į mūsų regiono šalis. Tačiau buvo eksportuojama tik į nedaugelį šalių – Rusiją, Ukrainą, Lietuvą. Ir buvo poreikis išplėsti eksporto galimybės, įsitvirtinti naujose rinkose – Kazakstane, Baltarusijoje, Kaukazo šalise. Todėl buvo tikslas įkurti dukterinę įmonę, kuri galėtų sukurti logistikos struktūrą, galėtų kainų politiką naujai nustatyti ir teisingai sutvarkyti. Šiuo metu mes eksportuojam net į 13 šalių ir beveik visose mes esam rinkos lyderiai. Tuo metu rinkoje buvo pakankama patirtį turintis ir didelį pasitikėjimą tarp klientų turintis žmogus ponas Albinas Šilingas. Sparčiai augant mūsų pardavimams ir siekiant suteikti papildomą servisą pagrindiniam šalim, buvo priimtas sprendimas įkurti dukterinės įmonės – Rusijoje ir Ukrainoje. Rusijoje pradėjom kaip filialas 2005 metais ir jau 2010 metais įmonė tapo pilnai savarankiška. Šiuo metu Rusijos įmonė turi biurus Maskvoje, Peterburge ir Jekaterinburge. Mūsų jauniausia dukterinė įmonė – Ukrainoje – Kijeve. Jung Vilnius biure vykdomi ne tik reguliarūs mokymai ir naujų produktų pristatymai. Čia vyksta ir reguliarūs dukterinių įmonių vadovų susitikimai. Todėl ponas Deimantas Grigaliūnas, Jung Rusija vadovas, ir ponas Rytis Misevičius, Jung Ukraina vadovas, čia yra laukiami ir dažni svečiai. Per 9 darbo metus Jung vardas mūsų regione tapo kokybės ir patikimumo simboliu. Jung gaminiai buvo instaliuoti daugelį labai žinomų objektų. Mes išvardinsime tik tai keletą pavyzdžių iš Rusijos. Didysis teatras Maskvoje, Radisson Royal, Ermitažas Peterburge. Ukrainoje taip pat turime nemažai objektų. Keletą iš jų išvardinsiu. Tai yra Hayat Kijev ir Ramada viešbutis, naujausias objektas. Lietuvoje, kuris įkūrės mūsų pagrindinis biuras, žinoma, taip pat turėjome puikių objektų. Tai ir viešbutis Radisson Sas Astoria, Nacionalinė dailės galerija, netgi Vilniaus katedra. Taip pat turime ir puikių didelių naujų objektų. Tai visiems žinoma Kauno Žalgirio krepšinio arena, kurioje vyko 2011 metų krepšinio finalo rungtynės. Krepšinis yra Lietuvoje kaip antra religija, todėl šis objektas mums ypatingai brangus. Taip pat pažymėtinas objektas yra Green Hall biurų pastatas, kuriame įsikūręs Barclay bankas. Abu šitie objektai buvo nominuoti Light and Building parodoje kaip geriausi KNX objektai. Taip pat įdomus projektas yra 5 žvaigždučių viešbutis Palanga prie Baltijos jūros. Dar vienas įdomus objektas yra Vilniuje Pirklių klubas. Abu jie įrengti su Jung KNX sistema. Jauna Jung Vilnius komanda kartu su kolegomis Rusijoje ir Ukrainoje pasiryžė populiarinti Jung vardą vis naujose teritorijose ir nemažiau 100 metų.